Sveiki, taigi atveriame Nacionalinio Kauno dramos teatro didžiosios scenos duris. Sveikindami jus su pagyvenusių žmonių diena, norime pristatyti seniausią, bet šiuo metu ir moderniausią salę Lietuvoje. Taigi, praverėme pirmasias duris, kurias praverėte ir jūs, tačiau šiandieną mes jums atversime didžiosios scenos erdvės, kuriuose jūs nesate buvę, taigi kviečiame keliauti drauge. Šioje erdvėje jūs matote žiūrovinę salę, kuri talpina 470 sielų. Kažkada čia 1928 metais buvo kino teatras, o šiandieną viena didžiausių teatro kūrybinių aikštelių Lietuvoje. Kai jūs stebite spektaklį, kartu su jumis spektaklį stebi visada už jūsų nugaros ir keletas specialistų. Pirmasis tai yra šviesų dailininkas arba šviesų operatorius. Sveiki gyvi, Vladai. Taip pat per vidurį visada yra video menininkas arba spektaklį verčiantis asmuo ir visada yra garso operatorius arba garso režisierius. Priekyje esančių ekranų pagalba spektaklius mes galime parodyti kurtiesiems ir neprigirdintiems. Taip pat galime transliuoti spektaklius užsienio kalba. Nors ši žiūrovinė salė yra viena moderniausių Lietuvoje, tačiau yra ypatingai nepakitusi, kadangi tiek architektų, tiek restauratorių pagalba brangiosios, vertingosios šio pastato savybės buvo atkurtos. Šią akimirką pravėrėme jums žiūrovinės duris, bet kviečiame pažvelgti ir ten, kur žiūrovų dažniausiai nebūna. Pakeliaukime per kitas, per kurias eina tik tai aktoriai ir technikinis personalas. Jūs taip pat galite užduoti klausimus šios video transliacijos metu. Čia Facebook paskyroje, taigi užduokite savo klausimus, parašykite mums palinkėjimus, kol varstysime teatro duris. Matote tą pačią didžiąją sceną, tik tai truputėlį iš kitur. Jeigu pro ten keliavome žiūrovo akimis, čia keliaujame kūrybinio personalo keliais. Esame didžiosios scenos šone, tai yra scenos kišenėje, kurioje dažniausiai būna daugybė artistų pasiruošusių suvaidinti jums dramą, galbūt komediją. Taip pat visada čia rasite aptarnaujantį personalą, kadangi prie spektaklio dirba daugybė žmonių. Tai yra ir režisieriaus padėjėjas, ir rekvizitas, ir scenos dekoracijų sustatytojai, grimeriai, aprengėjos ir kostiumininkės, daugybė žmonių, kuria tą ypatingą meno šventę. Stalas ypatingas tuo, kad spektaklio metu dažniausiai būna apstatytas daugybė daiktų. Ant šio stalo galite rasti ir žvakę, ir degtukų, ir peilių bei kalavijų, ginklų ir kitų dalykų, kurie yra naudojami spektaklio metu. Ant šio stalo gula visas spektaklio metu naudojamas rekvizitas. Dekoracijos, kurios puošia spektaklius, patenka dažniausiai per šoninius arba galinius scenos vartus. Jeigu pamatysite, tų dekoracijų šiame teatre yra ypatingai daug. Patenkame į vieną iš dekoracijų sandėlių. Čia dekoracijos pakyla liftu arba įvežamos per galinius vartus iš lauko. Taigi šiame sandėlyje jūsų gerbiami žiūrovai laukia netversta Natano išmintingojo knyga, taip pat geto dėžės, čia mechaninės širdies vagonėliai ir daugybė kitų dekoracijų, kurios laukia, kol bus išvežtos iš sandėlio į sceną ir bus jūsų kiekvieno išvystos bei pamatytos. Po rekonstrukcijos ši scena tapo tiesiog visiškai kitokia. Ji paaukštėjo, truputėlį pažemėjo ir žinoma buvo įdiegta pati naujausia šiuo metu prieinama ir turbūt naujausia Baltijos šalyse technologinė scenos įranga. Šią akimirką aš stoviu ant ypatingų grindų, kadangi šioje erdvėje yra ratas. Ypatingas jis tuo, kad jis yra iš dviejų dalių, tai yra vidinis ratas ir išorinis rato žiedas. Bendrinis skersmuo yra 11 metrų, jis gali judėti vienas su kitu nepriklausomai, vienas į vieną pusę, kitas į kitą. Taigi šioje erdvėje jūs galite pastebėti ir daugybę kitų dalykų, kurių dažniausiai žiūrovas nemato. Nes šią akimirką scenoje žvarboka, scena be aprangos. Ji visiškai paruošta naujo spektaklio sustatymui. Po keletos valandų čia atsiras dekoracijos, sceninė apranga, paskliaustės, šoninės kulisos ir scena taps gerokai jaukesnė. Taigi, kaip ir minėjau, ši scena truputėlį pagilėjo. Jos pagilėjimą jūs galite matyti laiptukų pagalba, tai yra tiek žemiau mes esame lauko lygio. Taip pat šioje erdvėje ir pakilo stogas aukščiau.
Kai vyko rekonstrukcija, šioje erdvėje buvo 3 metrų duobė, stovėjo bokštinis kranas ir stogas buvo visiškai pakeltas. Ši priekinė scenos dalis, vadinama vansena, sudaryta iš 4 elementų. Tai 3 orkestrinės platformos ir priekinis atitvaras, kuris skiria aktorius nuo žiūrovų. Ta vadinama ketvirtoji siena. Technologinės įrangos pagalba mes galime visą tai paversti orkestro duobe arba orkestro ložę, taip pat išdidinti žiūrovinę salę tam, kad jūsų tilptų čia gerokai daugiau. Taigi šią akimirką iš aktorių mes tampame orkestru ir leidžiamės į orkestro ložę, kuri nacionaliniame Kauno dramos teatre didžiojoje scenoje yra 2 metrų 40 cm gylio. Atsidūrėme ypatingoje erdvėje ne tik dėl to, kad čia dažniausiai griežia orkestras, bet ir dėl to, kad šis aukštas yra po žeme. Iš gatvės jis nėra matomas. Šioje erdvėje pakilus orkestriniai platformai arba vansenai mes matome ypatingus mechanizmus, kurių pagalba būtent šios orkestrinės platformos kyla ir leidžiasi. Visas šis mechanizmas sutelpa štai šioje mažoje dėžutėje. Štai ši grandinė saugo mus tam, kad orkestrinė platforma nepakiltų aukščiau, negu kad mes norime. Taip pat dirbant arba man esant, šios pakeltos kojos apsaugotų mus nuo orkestrinės platformos nuleidimo mums ant galvos. Taigi daugybė saugiklių ir daviklių tam, kad visa šita įranga tarnautų saugiai ir nekeltų niekams pavojaus. Taigi šią akimirką vansena vėlgi kitokia. Iš orkestro ložės mes suformavom pailgintą žiūrovinę erdvę, tam, kad būtų daugiau vietos. Šioje scenoje dažniausiai būna ne tik tai aktoriai, bet daugybė technikinio personalo. Jie rūpinasi tam ir tuo, kad jūs išvystumėte kokybišką ir gerą spektaklį. Viskas valdoma yra iš įvairių erdvių, tačiau pagrindinis spektaklio žmogus, tai režisieriaus padėjėjas, spektaklį valdo štai iš tos darbo vietos. Iš ten spektakliai matosi geriausiai, keliaukime ir pamatykime kartu režisieriaus padėjėjo akimis. Lipame laiptais į pagrindinę darbo vietą didžiojoje scenoje. Šiais laipteliais dažniausiai lipa 2 žmonės, tai režisieriaus padėjėjas ir būtent technologinė pakeliamąją įrangą valdantis operatorius. Šioje erdvėje galime mes ją vadinti kaip norime. Tiltelis, vieni vadina draugiškai inkilėliu, tačiau tai yra spektaklių valdymo centras, kuriame sudėktos visos technologijos tam, kad galėtumėm laiku pradėti ir saugiai pabaigti visus spektaklius. Režisieriaus padėjėjo valdymo stalas, kuriame režisieriaus padėjėjas užduoda toną spektaklių ir pakviečia jūs užeiti. Taip pat šio pulto pagalba jis paprašo jūsų suklusti, išjungti telefonus ir pradėti stebėti spektaklį. Gerbiami žiūrovai, primename įsijungti mobiliojo ryšio telefonus, taip pat vaizdo ir foto kameras. Po šių signalų dažniausiai tie, kas lankotės mūsų teatre, žinote, jog įvyksta didysis stebuklas, atsiveria pagrindinė didžiosios scenos uždanga. Visa tai taip padaroma iš čia. Žinoma, prieš tai yra padaroma dar daugybė procedūrų ir jos daromos iš spektaklių valdymo centro. Tai vidaus ryšio sistema, režisieriaus padėjėjas gali sukviesti visus aktorius reikiamų laikų į sceną, taip pat atsitikus vienokiam ar kitokiam ne maloniam incidentui, režisieriaus padėjėjas ne tik pradėtų, bet ir esant poreikiui pabaigtų spektaklį. Vidaus garsiakalbių pagalba jis gali pasikviesti aktorius, technikinį personalą arba kiekvienam jūsų pasakyti, kad su pagyvenusių žmonių diena. Scenoje yra sudėktos moderniausios vaizdo stebėjimo kameros, kurios stebi kiekvieną jūsų tam, kad galėtumėm užtikrinti jūsų pačių saugumą. Kaip ir patys matėte prieš tai,
tarkime, jūs norite patekti į sceną, bet tuo metu yra nuleista orkestrinė platforma, tai mes koreguojame savo veiksmus ir, tarkime, ją, jos pakelimą paskubiname arba palėtiname. Ne tik tai salė yra visa stebima, tačiau ir stebima visa scenos erdvė. Scenoje yra sudėktos 7 kameros, kurios stebi kiekvieną scenos erdvę tam, kad galėtume matyti, kaip vyksta spektaklis, ar visi yra savo vietose. Būtent šio pagrindinio valdymo kompiuterio pagalba viskas, kas juda, sukasi, kyla arba leidžiasi šioje scenoje, valdoma iš čia. Tai viena moderniausių įrangų pasaulyje, jos degėjas yra olandų įmonė TNM Trekwerk. Ir šią akimirką jūs matote jau pasirodančius iš viršaus šviesos arba šviesų sofitus arba tiltus. Taigi šio kompiuterio pagalba valdomi šviesų tiltai, visos štangos arba lietuviškai traversos, orkestrinė platforma iš visų 4 dalių, scenos žiedas ir ratas. Dažniausiai šiose erdvėse lankosi tik technikinis personalas, kuris taip pat rūpinasi scenos įranga. Už šių durų pirmasis didžiosios scenos tiltas. Čia taip pat daugybė meninio apšvietimo prožektorių. Šio tilto pagalba mes galime apeiti sceną ir šioje erdvėje dirba tik tai technikinis personalas. Nei žiūrovų, nei svetimų žmonių čia nesutiksite. Iš šios erdvės taip pat galima pašviesti, iš šios erdvės atliekami tam tikri elementai, jeigu reikia kažką išmesti į sceną ar ją paduoti. Vienintelis spektaklis Getas naudoja šią erdvę kaip vaidybinė aikštelė. Joje būna apsauginiai, kurie saugo Getą. Taigi šioje erdvėje yra pagrindinė vėdinimo sistema, kurie aprūpina didžiąją sceną oru ir žinoma šioje erdvėje yra pagrindinė didžiosios scenos uždanga. Jos valdymo varikliai, valdymo blokas ir elektros variklis. Užveriame didžiosios scenos uždangą. Taigi, kaip ir minėjau, šiose erdvėse nebūna nei aktorių, nei režisierių, nei padėjėjų, grimerių, tik technikinis personalas. Ši patalpa yra skirta tam, kad scenos uždanga laiku ir vietoje atsivertų ir užsivertų. Taigi šioje vietoje ateina technikai atlikti tam tikrų remonto arba priežiūros darbų. Taigi daugybė įvairių erdvių teatre ir didžiojoje scenoje, kuriuose laksto ir dirba mūsų personalas. Šią akimirką aš leidžiuosi į portalinį tiltą, iš kurio paduodama priekinė šviesa. Čia dirba apšvietėjai arba šviesų operatoriai. Priekinis portalinis tiltas, iš kurio paduodama priekinė šviesa. Jeigu žvilgtelėsite giliau, jūs matysite sceną. Jeigu atsisuksite štai šią erdvę, už jos turėtų būti žiūrovai. Taigi, jeigu čia reikia patekti spektaklio metu, tą reikia daryti ypatingai tyliai. Kadangi būtent šioje erdvėje prieš tai jūsų matyti ekranai, kurie užtikrina galimybę išversti spektaklius ir žinoma priekinė šviesa, kuri reikalinga tam, kad matytumėte raiškius mūsų teatro aktorių veidus. Jūs matote ir ruošiamą ypatingo spektaklio dekoraciją. Šie elementai yra naudojami spektaklyje Hamletas. Priekyje jūs matote sumontuotą vandens sistema, kuri spektaklio metu sudaro vandens uždangą, ant kurios rodomos video projekcijos. Taigi matote, kiek darbo ir pasirengimo. Šiandien dar tik antradienis, Hamletas man regis sekmadienį, o darbai jau čia virtę darbą. Taigi, kaip ir minėjau, teatre daugybė erdvių, 7 aukštai virš mūsų ir kylame dabar į 20 metrų aukštį, tam, kad pamatytumėm sceną iš viršaus. Nors, kaip ir minėjau, pakankamai aukštas mūsų scenos bokštas arba scenos šachta, tačiau šioje erdvėje
20 metrų virš žemės sustoja arba savo kelią pradeda pakelimo įrenginiai. Lietuviškai traversos, po senovei žinomos kaip štangos. Kaip ir minėjau, jų ne 35 ir kiekviena jų kelia virš 500 kg. Testuotos jos su 750. Taigi, čia jūs matote visą pakeliamąją įrangą, skriemulių sistemą, trosų perdavimo sistemą. Čia erdvėje mes atliekame stebėjimo, remonto ir patikros darbus. Kaip minėjau prieš tai, didžioji sena ypatingai pakito po rekonstrukcijos, bent jau senos dalis. Čia erdvėje jūs matote visiškai naujai pakeltą senos stogą. Anksčiau jis buvo iki čia. Po rekonstrukcijos jis visų aukštų pakilo tam, kad visą technologinę įrangą galėtumėm sudėkti. Taip pat galėjot pastebėti visoje erdvėje štai visas didžiąją sceną apraizgiusius žaliuosius vamzdžius. Kam jie ir dėl ko, aš pasakysiu pravėręs dar vienas duris. Taigi, keliaujame. Ir pakilome į patį aukščiausią tašką Nacionaliniame Kauno Dramos Teatre. Durys saugomos po devyniais užraktais, nes būtent šioje erdvėje yra sumontuoti visi scenos pakelimo varikliai. Čia patenka tik tai trys žmonės teatre. Scenos įrengimo operatoriai ir direktoriaus pavaduotojas. Visi kiti turi gauti specialų leidimą. Jums jo šiandien nereikia. Aukščiausias taškas Nacionaliniame Kauno Dramos Teatre. Daugiau nei 20 metrų virš scenos grindų. Ne tik tai aukščiausias, bet veikiausiai ir vienas moderniausių. Štai šioje erdvėje kiekvienas savo kompiuterizuotą įrangą turintis traversą keliantis variklis. Ypatingi jie tuo, kad, kaip ir sakiau, kiekvienas turintis savo protą arba kompiuterį. Kiekvienas jų testuotas keliant 750 kg, turintis ypatingus hidraulinius stabdžius ir dirbantis ypatingai tiksliai. Kiekvienas šių variklių skaičiuoja ne tik tai savo aukštį, bet ir apkrovas. Taigi, kiekvienu realiu laiku mes galime pasakyti, kiek dekoracijos elementai tuo metu sveria. Visi šie varikliai apdovanoti arba juose įdiegta ir aukščiausio lygio saugumo sistema. Kiekviena štanga stoja kelių milimetrų aukščių nuo grindų, gali būti įvairiai programuojama ir žinoma, susidūrusi su kliuviniu, ji visada sustos tam, kad kiekvienas jūsų nepatirtų vienokių ar kitokių problemų. Po mumis yra didžioji scena. Spektaklio metu, jeigu įvyktų gedimas, šioje erdvėje reikia dirbti ne tik tai labai labai tyliai, bet ir labai labai saugiai. Taigi visi raktai ir visi kiti elementai turėtų būti prisegti prie darbo drabužių tam, kad iškritę nesužaloto apačioje esančių žmonių. Ne tik tai nesaugios šios grindys dėl tokių galimų incidentų, bet visos jos gali būti panaikinamos. Tai yra tam, kad tiek įranga tikrinantis ir aptarnaujantis personalas galėtų stebėti visą traversų sistemą, tiek esant poreikiui, visos šios grindys gali būti išardytos ir sudėtos krašte. Šie varikliai taip pat ir naudoja žaliąją arba atsinaujinančią technologiją. Kiekvienas jų, leisdamas traversą žemyn ir generuodamas elektrą, sukaupia ją ypatingose kaupikliuose, taigi taip saugoma gamta ir žinoma taupoma elektra. Šioje erdvėje dar jūs galite pamatyti ir keletą kitokių įrenginių, štai šie siurblius primenantys įrenginiai, tačiau šiuo atveju tai yra taškiniai keltuvai, kurie gali būti pasitelkti bet kurioje didžiosios scenos erdvėje. Kaip ir minėjau prieš tai, galite apsidairyti šioje erdvėje ir jūs taip pat pamatysite, kaip ir visame teatre, visą teatrą praizgiusius žaliuosius vamzdžius. Tai yra gesinimo sistemos elementai. Teatras yra ypatingas tuo, kad jis yra gesinamas dviguba gesinimo sistema. Tai čia sudėkti tiek drenčeriai, tiek sprinkleriai. Virš mūsų galvų yra stoglangių sistema, kuri padėtų tam tikrų incidentų atveju. Jeigu didžioje scenoje kiltų gaisras, šie stoglangiai atsidarytų ir tam tikrų oro šalinimo mechanizmų būdu trauktų dūmus ir paduotų jos į viršų. Taigi, jeigu įvyksta pastate arba didžioje scenoje incidentas, čia būna dažniausiai šviesu, nes būtent šie stoglangiai atsidaro ir mes matome dažniausiai saulėtą, o gal ir debesuotą dangų.
Čia kaip per Astridą atsidarė, tai buvo vasara. Žiema, snygo. Čia privarė sniego tada, nes kai uždanga užsidegė. Taigi, kaip ir minėjau, didžiulis aukštas po žeme, daugybė įvairių erdvių šio nacionalinėme Kauno dramos teatre. Šiuose erdvėse yra įsikūrę elektrikai, yra tam tikros serverinės erdvės, kuriuose yra sudėkta scenos įranga, stalių dirbtuvės ir gesinimo stotis, kuri užtikrina saugų spektaklio rodymą kiekvienam iš jūsų. Esame pagrindinėje gesinimo stotyje. Štai šių dviejų variklių pagalba, būtent visi teatrą apjuose žalieji vamzdžiai užsipildo vandeniu ir yra pasiruošę gaisro gesinimui. Taigi, jeigu teatre gaisras kiltų, šios įrangos pagalba būtų užtikrinamas didžiosios scenos ir teatro gesinimas. Daug durų ir durelių, dar vienos, ir jos atveda į variklių skyrių, kuriame yra sumontuotas didžiosios scenos rato mechanizmas. Štai čia esančių mechanizmų pagalba sukasi didžiosios scenos ratas ir žiedas. Į čia taip pat patenka tik tam tikri asmenys, kadangi šioje patalpoje yra besisukantys mechanizmai. Taigi didžiąją sceną juose daugybė patalpų. Vienose vienos paslaptys, kitose kitos. Ne tik tai mechanizmai, bet ir dekoracijų elementai. Dabar mes esame dekoracijų seife arba liuke. Štai šios virš mano galvos esančios grindys pasikelia ir jeigu kiltumėm į viršų, patektumėm į didžiąją sceną. Čia taip pat saugomi ir sandėliuojami tam tikri dekoracijų elementai, kurie pasitarnauja spektaklių metu. Taigi scenoje ne visada būna saugu. Yra tam tikrų efektų, kurie gali sukelti pavojų, bet jie to pačiu sukuria ir ypatingus stebuklus šioje didžiojoje scenoje. Šią akimirką jūs matote tai, ko žmogus jau padaryti negali. Rankomis tai yra neįmanoma. Šią akimirką 40 traversų juda skirtingai, pradėdamos ir pabaigdamos skirtingų laikų, taip pat skirtingose aukščiuose. Taigi teatras atskleidė jums šiandieną daugybę įdomių dalykų. Tikimės, kad įdomių. Jeigu turite mums klausimų ar norite sužinoti daugiau teatro paslapčių, rašykite mums Facebook paskyroje šios video transliacijos metu ir mes pasistengsime į visus jūsų klausimus atsakyti. Kviečiame jus atverti Nacionalinio Kauno dramos teatro duris ir susitikti čia mūsų teatro spektakliuose. Iki greito!